Jeigu paklausiu tavęs, iš ko susideda tavo pensija, ar atsakytum? Nesijaudink, daugelis neatsakytų. Kaip pensinė sistema atrodo Lietuvoje? Ar būtų įmanoma oriai gyventi vien tik iš pensinės sistemos? Kokias grėsmes ir galimybės ši sistema turi? Šiame video rasi visus atsakymus ir jeigu tu nežinai kas, kaip, kur ir su kuo kalbant apie pensiją, žiūrėk šitą video toliau. Būčiau labai dėkingas, jeigu paspaustum patiktuką, pasidalintum su draugais ir prenumeruotum šitą kanalą, tai man padėtų dar labiau kurti turinį. O dabar važiuojam į apžvalgą. Lietuvoje yra trijų pakopų pensinė sistema ir pirmoji iš jų yra sodra. Šios pakopos pensija yra pagrįsta einamo finansavimo principu. Dirbantys moka mokesčius ir jie yra paskirstami pensininkams. Esmė yra ta, kad dabar mums patiems dirbantiesiems čia pinigai nesikaupia. Čia kaupiasi stažas ir taškai. Kokius reikalavimus turime atitikti, kad mes bent galėtumėm pretenduoti į sodros pensiją. Taigi pirmiausia, mes turime atitikti amžių, kuris 26 metais tiek vyrams, tiek moterims pasieks 65 metus. Antras reikalavimas – darbo stažas turėtų būti ne mažesnis kaip 15 metų. Jeigu turim mažesnį stažą sukaupę iki 65, tai net negalim pretenduoti į sodros pensiją. Sodros pensija toliau susideda iš dviejų dalių. Pirma dalis yra bendroji, antra – individualioji. Bendroji dalis yra paskaičiuojama taip. Bazinės pensijos dydis, kuris yra nustatomas valstybės ir kiekvienais metais yra indeksuojamas. Ir šitoje vietoje šiandien bazinės pensijos dydis yra beveik 270 eurų. Šis dydis yra dauginamas iš sukaupto stažo ir būtinojo stažo santykių. Tai dabar vieneri metai stažo atitinka tai, kad mes per metus būname uždirbę 12 minimalių mėnesinių atlyginimų. Ir čia esminė vieta būtų tokia, kad maksimaliai darbo stažo per metus mes galim ir įgyti tik tai vienerius metus. Tai reiškia, per vienerius metus darbo mes negalim įgyti dviejų metų darbo stažo. Taip, ką galite ir matyti čia, tiesiog išgryninau, kad būtų aiškiau. Važiuojam toliau prie individualios dalies. Ir jis susideda iš taško vertės, tiek kiek yra vienas taškas, ir taškų skaičiaus, kiek taškų per visą gyvenimą būna sukaupęs žmogus. Taško vertė nustato valstybė ir vėlgi taško vertė kiekvienais metais yra indeksuojama. Toliau kalbant apie taškus, vienas taškas atitinka 12 vidutinių darbo užmokesčių per metus būtent šiai dienai. Tai čia ir parašiau sumą, galite ją matyti. Ir čia skirtingai negu nuo stažo, kur per metus galim sukaupti tik vienerius metus stažo, čia per metus mes galim sukaupti maksimaliai 5 taškus. Ir šiandien taško vertė, kaip ir minėjau, pasidalinsiu, yra 6,38 eurų ir ta vertė yra indeksuojama. Na ir išnagrinėkim vieną pavyzdį, tarkim, kad žmogus per gyvenimą sukaupė 40 metų darbo stažo. Sukauptų taškų jisai turi 50. Tai kaip pasiskaičiuotų būtent šio žmogaus pensija iš sodros? Imam taip, kad bazinės pensijos dydis šiai dienai yra 269,77. Toliau jis yra dauginamas iš darbo būtinojo stažo ir darbo, kurį sukaupė žmogus stažo. Tai čia 40 dalinam iš 33,5. 33,5 šiai dienai yra būtinasis darbo stažas, kuris nuo 26 metų berods bus 35 metai. Na ir padauginu šitą sumą, mes gauname, kad iš bendrosios sodros pensijos dalies mes gausime 322 eurus ir 11 centų. Toliau, žmogus per gyvenimą sukaupė 50 taškų, šiai dienai taško vertė yra 6,38 eurų, dauginam iš taško vertės ir gauname 319 eurų individualiosios sodros pensijos dalies. Jeigu sumuosime šituos du skaičius, taigi mano pensija iš sodros yra 641 eurus ir 11 centų. Tai čia yra konkretus pavyzdys, į ką atkreipti dėmesį bendrojų paveikslų ir individualizuoti kiekvienam žmogui, tai yra darbo stažas ir sukaupti taškai būtent šitoje vietoje. Tai šioje vietoje skaičiavimai skirsis. Jeigu darbo stažas bus tarkim 20 metų, ne 40 metų, tai būtent šioje vietoje koeficientas jis bus mažesnis.
ir mūsų bazinė pensija bus mažesnė, nes neturim būtinojo darbo stažo. Kitas aspektas, jeigu sukaupsime mažiau negu 50 taškų šioje vietoje, tai vėlgi sudauginus šitą sumą gausime mažesnę pensiją. Tai šitoj vietoj sakyčiau, kad kiekvienas galit pasidomėti, užeiti į savo sodros puslapį ir pasižiūrėti, kiek šiai dienai turit stažo, kiek turit sukaupę taškų ir pasiskaičiuoti, kokią pensiją galėtumėt gauti na, šiai dienai. Toliau yra antra pakopa. Šioje vietoje jau kiekvienas dalyvis dalyvaujantis antroje pakopoje turi savo atskirą sąskaitą ir čia yra kaupiama jau kaupimo principų, kai mokamos nustatyto dydžio įmokos nuo popierinio atlyginimo, plius 1,5% prideda valstybė nuo vidutinio darbo užmokesčio Lietuvoje. Čia pasidalinsiu keletą pavyzdžių iš praktikos, su kuo susiduriu, kad vienoje darbovietėje žmogus susitarė X atlyginimą ir į rankas jam į sąskaitą pervedė mažesnį. Ir tada kyla klausimo, kaip čia yra. Tai iš esmės, jeigu kaupiame antroje pakopoje, tai dalis pinigų yra pervedama būtent į antros pakopos pensinius fondus. Kaip tik praeitą savaitę keletą pažįstamų gavo kvietimus iš sodros, kad jie yra įtraukti į antrą pakopą. Tai čia svarbu paminėti vieną dalyką, kad 19 metais, kada keitėsi sistema, asmenys, kurie yra iki 40 metų, kas 3 metus bus pakartotinai įtraukinėjami į antrą pakopą, jeigu atsisakė būtent, kai juos norėjo įtraukti. Tai čia tiesiog paskatinimas nepamiršti savo sodros paskyros ir prisijungti laiks nuo laiko prie jos. Iš esmės, jeigu jūs norėsite traukti, tai jūs gausite tą laišką, bet pasitikrinti būtų pravartu, kokia yra situacija, būtent kiek taškų sukaupėt, kokia yra bazinė jūsų pensija ir kaip yra su antros pakopos pensiniais fondais, ar kaupėte ten ar nekaupėte. Esminė vieta, kaip veikia šie fondai, tai čia jau mūsų pinigai dalyvauja finansų rinkose. Ir dažniausiai už juos būna įsigyjami investiciniai vienetai, iš kurių didžioji dalis būna akcijos ir obligacijos. Kitaip tariant, tai yra turtas, kuris ilguoju laikotarpiu generuoja investicinę grąžą. Patys fondai yra valdomi pagal gyvenimo ciklo strategiją. Tai realiai galime matyti, kad fondas yra parenkamas vieną kartą, taip žinant, kad tai atitiks kaupiančiojo amžių ir prisiemama rizika. Taigi pirmaisiais dešimtmečiais galime matyti, kad didžioji dalis portfelio yra akcijų krepšelėje ir čia yra išnaudojama akcijų augimo potencialas, taip siekiant sukaupti didesnį kapitalą antros pakopos pensijinėme fonde. Na ir po to palaipsniui rizika yra mažinama ir jau kai lieka 5-7 metai iki pensijos, didžioji dalis portfelio yra obligacijose, kur mes turime jau mažesnius sviravimus ir čia jau siekis yra išlaikyti turimo turto vertę. Na ir kaip bus išmokamos lėšos sukaupus tam tikrą kapitalą antros pakopos pensijiniuose fonduose? Lėšos gali būti išmokamos trimis būdais. Tai vienkartinė išmoka sukaupus iki 5404 eurų ir suma, kuri viršyje 64841, kas yra virš to, gali būti išmokama vienkartinė išmoka iš karto. Toliau, jeigu kapitalas bus tarp 5,5 ir beveik 11 tūkstančių eurų, tai čia bus mokama periodinės išmokos. Ir realiai, kaip jos mokamos, galime matyti čia. Tai sukaupti fondo vienetai padalinami iš mėnesių skaičiaus iki kol sueis žmogui 85 metai. Ir kad suprasti teisingai, tai negalės bendrovė išmokėti pensijų fondų vienetais jums. Esmė yra tokia, kad mėnesinė išmoka priklausys nuo to, kokia yra pensijų fondo vertė. Taigi ta vertė bus padauginama iš pensijų fondo skaičiaus, kurį jums išmokėti turėtų kiekvieną mėnesį, ir ta suma bus jūsų mėnesinė išmoka eurais. Dabar sudėtingiausia suprasti bus tai, kaip bus išmokama suma esanti tarp šios sumos ir šios sumos. Tai toliau viską aš paaiškinsiu. Iš esmės, pradedant nuo to, kad gali būti išmokos standartinio anuiteto atveju išmokamos ir atidėto anuiteto atveju išmokamos. Tai kaip dabar atrodo tų anuitetų išmokos? Pagrinde kviesiu atkreipdėmesi į 4 punktus. Išmokama suma, paveldėjimas, pinigai dalyvauja ar nedalyvauja finansų rinkose ir stabilumas. Kaip tai atrodytų? Paėmiau pavyzdį, kad mums yra 65 metai šiandien
Ir sukaupta suma pensijų fonduose antroje pakopoje yra 64 841 eurus. Tai realiai maksimali suma, iš kurios būtų išmokami pensijų anuitetai. Ir yra trys anuitetai, kaip ir minėjau, standartinis, standartinis su daliniu paveldėjimu ir atidėtasis. Pirmas dalykas – išmokama suma. Standartinėme anuitete ji bus didžiausia, standartinėme su daliniu paveldėjimu mažesnė, o atidėtajam pensijų anuitete ji bus kintama. Tuoj paaiškinsiu, kodėl. Mokėjimo laikotarpis, antras punktas, yra visą gyvenimą, iš esmės, visose anuitetuose. Tai čia nebūtų esminė vieta, ką reiktų atkreipdėmėsi. Paveldėjimo klausimas, kas yra labai svarbu, standartinėme bus nepaveldima, standartinėme su daliniu paveldėjimu bus paveldima iki 80 metų. Kitai žodžiai tariant, standartinis pensijų anuitetas su garantuojimu mokėjimu, jis ir vadinasi daliniu paveldėjimu todėl, kad paveldima tik iki 80 metų turima suma. Atidėtajame paveldėjimas yra iki 85, kas virš 85 nėra paveldima. Tai konkrečiau į ką atkreiptinas dėmesys. Kalbant apie standartinį anuitetą, didžiausios mėnesinės išmokos, nes čia pinigai nėra paveldimi, tai nėra ko užtikrinti, todėl jis ir nekainuoja nieko papildomai. Stabilios pajamos kas mėnesį. Įmokų dydis nepriklauso nuo šalies ekonomikos ir situacijos finansų rinkose. Tai čia kalbant apie stabilumą, pinigai nebėra kažkur jau investuojami, jie guli sodroje ir sodra jums išmoka kiekvieną mėnesį pinigus. Neapmokestinamos išmokos, visą likusį gyvenimą, nepaveldimas, tai kam bus paveldėjimo klausimas svarbus, dar kartą akcentuoju. Valstybės garantija ir pensijų anuitetas negali mažėti. Esminis skirtumas dabar su daliniu paveldėjimo anuitetu, tai labai gerai iliustruoja šitas pavyzdys, kad jeigu žmogus išeina iš gyvenimo, tarkim, būdamas 70, paveldėtojai gauna vienkartinę išmoką to laikotarpio, to 10 metų, kiek žmogui būtų likę gyventi iki 80-mečio ir tą sumą, kurią jis būtų gavęs, tai tiesiog gauna paveldėtojai. Mažesnė išmoka nei standartinio anuiteto, tai čia esmė yra tokia, kad paveldėjimo klausimas kainuoja. Todėl šitoje vietoje mes gauname mažesnę išmoką. Stabilumas taip pat yra neapmokestinamas išmokos visą likusį gyvenimą ir čia vėlgi esminis skirtumas, kad iki 80-mečio yra paveldima. Valstybės garantija pensijų anuitetas negali mažėti. Dabar, kalbant apie atidėtą pensijų anuitetą, čia šiek tiek yra sudėtingiau, bet principas irgi yra ganėtinai paprastai suprantamas. Iki 85 metų išmokas moka pensijų kaupimo bendrovė, tai reiškia, kad šita suma ji nėra dar sodroje, ji yra pensijų bendrovėje ir yra investuojama toliau finansų rinkose. Dėl tos priežasties ir galite matyti, kad pirmoji išmoka yra preliminari. Tai reiškia, kad išmokos dydis priklausys nuo to, kaip dirba pats fondas ir ar jis generuoja didesnę gražą, ar jis generuoja mažesnę gražą. Mažesnė tai reiškia, kad gali būti jie ir šiek tiek neigiama, tai mūsų išmoka pensijos gali tiek didėti vieną mėnesį, tiek mažėti. Toliau už dalį sukauptos sumos sodroje yra nuperkamas anuitetas ir nuo 85 metų anuitetą moka sodra. Tai va čia galite ir matyti tarp skirtumų, kad periodinių išmokų dydis gali tiek didėti, tiek mažėti priklausomai nuo rezultatų. Ir čia ką svarbu žinoti, netgi pats sodros puslapis pabrėžė, kad periodinės išmokas, kurias moka pensijų kaupimo bendrovė, tai jų išmokų dydis kinta priklausomai nuo fondo investavimo rezultatų ir situacijos finansų rinkose. Kiekviena periodinė išmoka gali būti ir mažesnė, ir didesnė, palyginti su ankstesne. Ši lėšų dalis yra priklausanti žmogui kaip nuo savybės teisė, todėl yra paveldima ir asmeniui mirus visa likusi suma yra išmokama teisėtiems paveldėtojams. Tai toks būtų esminis skirtumas, į ką ir norėjau atkreipti dėmesį. Ir surezumuojant, būtų galima pasakyti, kad tiems žmonėms, kuriems yra svarbu stabilumas, tai faktas, kad reikėtų rinktis arba standartinį anuitetą, arba standartinį su daliniu paveldėjimu,
Todėl, kad čia pinigai nedalyvauja finansų rinkose ir bus tas stabilumas, kad kiekvieną mėnesį gausite vienodą išmoką, o ne taip kaip atidėtajam anuitete, kur galite gauti tiek mažesnį, tiek didesnį. Tai čia kitas aspektas tiems, kas supranta rizikas, supranta, kad pensijų išmokos dydis gali keistis ir jie prisiema tą riziką, tai galima būtų svarstyti apie atidėto anuiteto įsigijimą. Kalbant apie paveldėjimą, tai tik tai standartiniame anuitete nėra paveldima ši suma. Standartiniam su garantuotu mokėjimu yra dalinai paveldima. Atidėtam anuitete iki 85 yra paveldima. Tai tikrai galit matyti, kad patys anuitetai jie turi skirtumus ir kurį pasirinkti tai yra individualu. Kiekvienam reikėtų atsidaryti sodros puslapį, pasižiūrėti skaičiuoklės, pasižiūrėti pačius skirtumus, galbūt dar video atsisukti ir pasižiūrėti, kokie tie skirtumai yra. Ir tik tai tuomet priėmus informuotą sprendimą pasirinkti, kurį anuitetą mes norime turėti, kas mums būtų svarbu tą anuitetą įsigyjant. Na ir trečia pakopa. Kam labai yra įdomu detalės, esu padaręs video su skaičiavimais, tai kortelę prisegu čia, o dabar norėčiau paimti tiesiog kitokį kampą. Mano galva, valstybė komunikuoja tokią žinutę. Mes matom, kokia situacija dabar yra su pensijomis, tai mes kiekvieną kaupintį skatinsim mokesčių lengvatomis įstatymiškai darykit, kaupkit. Pats principas, mes trečioje pakopoje turime žymiai daugiau laisvės. Lyginant su antros pakopos pensijiniais fondais, principas čia išlieka panašus, pinigai yra investuojami į finansų rinkas per investicinius fondus. Tik su daugiau laisvės ateina ir daugiau atsakomybės. Čia mes galime pasirinkti, kiek rizikos norime prisimti, kokius fondus norime pasirinkti, taip ateityje tikėdamėsi potencialiai daugiau gražos. Ir trečia pakopa pagal Lietuvos banko apibrėžimą tai nėra vien tik trečios pakopos pensiniai fondai ar kaupiamieji draudimai, tai iš esmės yra viskas, ką mes darome savarankiškai. Esmė čia yra tokia, kad žmogui, kuris nesigilina į finansų rinkas, nesidomi jomis, baziniai finansiniai produktai suteikia puikų pamatą investuoti į finansų rinkas, o toliau prie visų bazinių produktų domėtis, kur investuoti papildomai, taip didinant savo kapitalą. Sukonkretinant keletas aspektų, į ką atkreipti dėmesį, renkantis bazinius finansinius produktus. Pirmiausia, tai yra bendrovė, kurią pasirinkate, mokesčiai, kuriuos sumokate, rizikos lygis, kurį prisiemate, rezultatai, kuriuos generuoja fondai, reguliarus domėjimasis produktais ir konsultantas, pas kurį tuos produktus įsigyjate. Kodėl mano logika yra tokia? Praktikoje susiduriu su žmonėmis, kurie produktus turėjo mažesnėse bendrovėse, jas nupirko, perpirko, pasikeitė valdytojai ir taip toliau. Man čia neaišku, nepatinka. Vėlgi, dažniausiai tokie veiksmai būna daromi dėl didesnio gėrio, tačiau jeigu rinksitės produktus, kurie yra didesnėse bendrovėse, tikėtina, kad tokių įvykių bus mažiau. Žiūrint iš mokesčių pusės, žiūrėti bendrą paveikslą, kiek sumokate administravimo mokesčių, kiek sumokate turto valdymo mokesčių, kiek sumokate įmokų mokesčių, kiek sumokate arba nesumokate gyventojų pajamų mokesčių nuo uždirbto pelno. Žiūrint į rizikos lygį, jeigu žinosime ir nusistatysime, kokį rizikos lygį toleruojame, kiek mes rizikos prisiemame, tai mes naktį miegosim ramiai, net jeigu mūsų investicijos per naktį ir kažkiek tai pakristų. Rezultatus vertinti pagal fondą, kurį pasirenkame, ir prognozuoti būtent investicinę grąžą pagal to fondo rezultatus. Jeigu mes trauksime skaičius iš debesų ir tikėsimės vidutinės grąžos, nors fondas pats tos grąžos negeneruoja, tai taip užsikelsime savo lūkesčius ir ateityje nusivilsime. Reguliarus domėjimasis, mano galva, turi tokį sniego gniūžtės efektą. Kuo mes daugiau domėsimės, tuo labiau norėsime imtis veiksmų. Ateityje pradėsime galvoti, kaip atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą, kaip galbūt investuoti į nekilnojamą turtą ar įsigyti tauriųjų metalų. Ir konsultanto vaidmuo čia yra labai svarbus. Jis prižiūrės jūs 20, 30, galbūt 40 metų ir labai svarbu palaikyti gerą ryšį tam, kad kartu spręstumėt problemas, žiūrėti, kokius fondus pasirinkti, kokius tikslus išsikelti ir kokį planą susidaryti ateičiai. Taigi, kokias galimybės mums suteikia pensijinė sistema?
Sodra mums suteikia galimybę pensijoje turėti bazinės stabilės pajamas. Antros pakopos pensiniai fondai suteikia galimybę papildomai prisidėti prie savo pensijos. Trečia pakopa suteikia galimybę kiekvienam papildomai savanoriškai prisidėti prie savo pensijos ir nepriklausomai nuo to, ką duos Sodra ar antros pakopos pensiniai fondai, kapitalą kauptis pačiam. Šią galimybę netgi vadinčiau unikalia, nes mūsų tėvai seneliai net neturėjo tokios galimybės taip plačiai prieiti prie finansų rinkų, kaip mes tą galimybę turime dabar. Ir investuojant čia mes galime pasiekti visą pasaulį ir gauti investicinę grąžą. Na ir faktas, kad pati sistema turi ir grėsmių. Kokias aš matau, pirmiausia, tai yra visuomenės senėjimas. Kadangi Sodra yra srauto organizacija, kada bus mažiau dirbančiųjų, mažiau bus surenkama valstybinio socialinio draudimo įmokų, tikėtina, kad ir pensijų dydis mažės. Taip pat kaip vienas iš reikalavimų, čia mes turime ir amžių, nuo kurio mes galime tik tai pretenduoti į pensiją. Skandinavijos šalyse jau yra padidintas pensinis amžius, taip pat ir Lietuvoje, tikėtina besivystant pasaulyje, ilgėjant gyvenimo trukmei, ilgės ir pensinis amžius. Kalbant apie antrą pakopą, mes čia neturime labai daug kontrolės. Investiciniai fondai yra parenkami pagal amžių ir jų rizikingumas yra automatiškai keičiamas, kada mes senstame. Tai tokia pensijinė sistema šiai dienai. Tikėtina, kad ateityje ji bus keičiama ir koreguojama. Tiesą sakant, su kiekviena reforma ji tik gerėja, tačiau turi ir savų niuansų. Tai jeigu dabar paklausčiau, iš ko susideda tavo pensija, ar atsakytum? Pakomentuok, kokios mintys kilo po šio video. Paspausk patiktuką, jeigu patiko, prenumeruok šitą kanalą, o jeigu dar neturi savo plano pensijai, užsiregistruok susitikimui. Registracijos formą palieku video aprašyme. Dabar ačiū, kad žiūrėjai ir iki kitų video.